Kiek įmanoma, mes įstengiamės prižiūrėti, globoti kartu, aišku, su Seredžiaus seniūnyje, su seniūnės pagalba. Seniūnyje daugiau užsiima šienavimo to piliakalnio, mes šiemet nudažėm laiptus šituos impregnavom. Aišku, impregnuota buvo tik vieną kartą, tai dabar jau reikės ir antrą kartą pertepti, nes matau jau šiek tiek ypač tie, reiškia, laiptukai. Lunka. Na va, o apie patį piliakalnį, aš nežinau, gal mūsų Vaida šiek tiek kultūrologė, galbūt kažką tai, kokią datą, dar kažką, Vaida, gal kada nors kokį. Aišku, geriau, tai gerai vietinis istorijos mokytas, prašau, nu prašau. Ar jo, kažkas apie patį piliakalnį, apie istoriją šiek tiek. Ateikit, Rolandas. Nežinau, čia kitą. Pakeitaus ne, bet mokiniams tai daug papasakot, čia jūs viską žinot. Apie įsivaizduokit, kad čia yra.